Before we review the third war of the Diadochi, Prieš tai, kai mes peržiūrėsim trečią Diadokų karą, I want to reinforce one point aš noriu pabrėžti vieną dalyką, that I've been saying all year. kurį aš jau kalbu Some visus people seem metus. to still not be getting Atrodo, kad kai kurie žmonės to nesuprato or accepting. ar nepriėmė. So I want to make a point. Aš noriu dar kartą tai We've studied some pabrėžti. wars these last 8 months. Mes šios paskutinius mėnesius studijavom Those karus, wars are characterized by elephants. kurie charakterizuojami When we make drambliais. application, Ir kai mes žiūrėjome, ką tai we could reiškia, see battles in our history, mes galim pasakyti, kad mūšiai mūsų 2016, istorijai 2016 metai, 2018, 2018, 2019, 2019 metai and Panium. ir Penium. Each battle Kiekvienas šis mūšis, is decided by the use of elephants, jų baigtis buvo nuspręsta dėl one dramblių. common mode of warfare. Vienas bendras karo We elementas. were able to build strong logic Ir mes galėjome pateikti labai stiprią to show logiką, that elephants kuri parodė, kad drambliai equal a mode of warfare lygus šiuolaikiniams ginklams that you could describe as an information war, ir drambliai simbolizuoja psychological. informacinį karą, psichologinį karą. The weapon developed in the information age Ginklai išvystyti informacijos amžiuje. is information weaponry. Tai yra informacijos ginklai. Before we go into our wars, I just want to reiterate this point. Prieš tai, kai mes toliau studijuosime karus, aš noriu pabrėžti The šitą strength of the dalyką evidence that we have ir stiprų įrodymą to, to demonstrate what this war looks like. įrodymas, kaip tie karai atrodo. 7 BC, 973.4. 7 Biblijos komentarų anglų kalba, tomas, 973 puslapis, 4 pastraipa. In this paragraph, Šitoje Ellen White is pastraipoje talking about the war in heaven, Elena White kalba apie the karą first danguje, war ever fought. patį pirmą kada nors kovotą karą. When you go to the end of that paragraph, Jeigu jūs skaitysite pabaigą šio she quotes a paragrafo, Bible verse. jinai cituoja And there was Biblijos war in eilutę. heaven. Jinai sako, kad tai buvo Michael and karas his danguje. angels Mykolas ir jo fought against angelai the dragon, kovojo su and the dragon fought and Slibino. his angels, ir and prevailed not. šetonas So kovojo su Satan savo fought angelais against ir jis Christ. nenugalėjo. Taigi šetonas Satan kovojo lost, su Kristumi was ir thrown out šetonas of heaven. prarado. Ir kai prarado, nelaimėjo šitos If kovos, we jis buvo identify the išvystas iš structure of dangaus a į žemę. paragraph, Ir mes išvystėme struktūrą, parodėme we know that struktūrą, this concluding sentence kad šitas sakinys is introduced in the first sentence, jau yra pačiam pirmam sakinyje repeated in the body. ir kartojamas šitoj pastraipoj. So the first and leading sentence of this paragraph Taigi, pirmas ir sekantis, is going to summarize the point being pirmas ir made. paskutinis sakiniai nurodo mums, apie ką eina kalba. The body of the paragraph will repeat it, Ir pati pastraipa and then the conclusion kartoja tai, kas pirmame will paskutiniame repeat it sakinyje. again. The conclusion is the war in heaven, Išvada ar užbaigimas yra, kad but karas the vyko leading danguje, sentence bet already įvadinis defines sakinys for us jau parodo mums, what the war in heaven looked like. kaip atrodo And danguje she vykstantis says, karas. The influence of mind on mind Jinai sako, proto įtaka protui so strong a power for good when sanctified yra tokia stipri jėga, kai jinai yra pašventinta. is equally strong for evil Jinai lygiai tokia pati kaip ir blogis in the hands of those opposed to God. rankose tų, kurie sukilę arba And then in the body of the prieštarauja Dievui. paragraph, Ir toliau toj pastraipoj she skaitom, describes how Satan
Jie aprašo, kaip šėtonas manipulated the minds of the angels. manipuliuoja angelų protais. So if the concluding sentence is talking about the war in heaven, Tai jeigu paskutinis sakinys kalba apie karą danguje, the first sentence of the paragraph pirmasis pastraipos sakinys tells us what type of war that was. kalba mums, kas tai per karas, kokios And the war rūšies in karas. heaven was a war of mind on mind. Danguje vykęs karas buvo proto karas su That kitu is an protu. information war. Ir tai yra informacijos And it's karas. the alpha Ir tai yra alfa of warfare. karo, If that's the first war ever karų fought, pradžių alfa. we can go to the last war ever fought. Ir žinodami pirmą karą mes galime suprasti, And we koks find bus that war paskutinis described karas. in the Great Controversy. Ir tą karą mes randame aprašytą didžioji kovoj. 663, 663 puslapį, paragraph 1. pirmoji pastraipoj. But we're going to paraphrase through a few paragraphs. Bet mes Satan has perfrazuosim. prepared for the last struggle for supremacy. Šėtonas yra pasiruošęs paskutiniai kovai atgauti valdžią. Second advent has already occurred. Antras ateimas Kristaus jau The dead įvyko. are raised. Mirusieji prikelti. Satan gathers an army. Šėtonas surenka armiją. As the dead are raised Kai, and he sees the multitude he now commands, ir kai mirusieji prikelti, jis mato minę, his hope revives. jo viltis He atgyja. looks out at this mass of resurrected people Jisai žiūri į šitą minę prikeltų žmonių. and he sees among them Ir tarp jų jisai mato the greatest generals didžiausius the world has ever known. pasaulio žinomus Napoleon stands generolus. side by side with Alexander the Great, Napoleonas stovi šalia Aleksandro who didžiojo, stands side by side with Hitler, kuris stovi šalia Hitlerio. who stands side by side with Pyrrhus, Ir šis stovi šalia Pyro, side by side with the silver shields, šalia auksinių skydų, atsiprašau, sidabrinių the skydų. greatest generals the world has ever known, Didžiausi generolai, kuriuos pasaulis kada nors the pažinojo. most powerful soldiers, Patys galingiausi ever born. kareiviai. all karininkai, kurie resurrected kada and nors united buvo under gimę. Satan's banner. Jie visi prikelti ir stovi po šėtono vėliavą. And as he sees those tens of thousands, Ir kai jisai mato šiuos šimtus he looks at the tūkstančių New Jerusalem, ir žiūri į naują Jeruzalę, God's people, Dievo žmonės, and he believes he can take the city. jis tiki, kad jisai gali And what paimti does šį Satan miestą. do? Ką šėtonas daro? He starts to build weapons of war. Jisai pradeda kurti karo ginklus. Satan thinks Šėtonas masto, he's ready for a hot war. kad jis pasiruošęs What karštam does karui. Jesus do? Ką Jėzus daro? Above the throne of God Virš Dievo sosto is revealed the cross. pasirodo kryžius. Like a panorama, Tarytum over panorama the throne appear the scenes of world history virš sosto yra matoma pasaulio istorija. from the fall of Adam and Eve Nuo Adomo ir Ievos puolimo all through history per visą istoriją to the second advent. iki antro Kristaus atėjimo. Those thousands united under Satan Šie tūkstančiai, kurie susijungė po have šėtono prepared for vėliava, a hot war. jie yra pasiruošę karštam karui. They've built fires, Jie turi started ginklus, building their iron weapons. geležinius ginklus, patrankas, geležinius ginklus. They're marching on the city, Jie žygiuoja į and miestą. God says, no. Ir Dievas sako, ne, You started with an information war. jūs pradėjote su Satan waged informacijos an karu. information war. Šėtonas žino He šitą fought against God informacijos using the karą. power of mind on mind. Jis naudoja jėgą proto prieš protą kovoje su Dievu. So at the last war, Taigi paskutinis God karas, says to Satan, Dievas pasakė Šėtonui, I'm going to fight against you aš kovosiu prieš tave, with an information war, taip pat informaciniu karu, mind on mind. proto
protui. And the thousands under Satan, Ir tie tūkstančiai po šėtono vėliava, as they march, jiems žygiuojant, before their vision is opened up 6,000 years of history. prieš tą viziją, kuri rodo 6,000 metų istorijos, And what happens to Satan's army? kas atitinka su šėtono They armija. turn on their leader. Jie atsisuka prieš savo lyderį, They don't attack the New Jerusalem. jie nebeatakuoja They attack Satan. naujos Jeruzalės, jie atakuoja šėtoną. The time has come for the last desperate struggle. Atėjo valanda paskutiniai kovai. Satan rushes into his army and Šėtonas tries to žiūri į savo inspire them with armiją his anger. ir bando inspiruoti, įkvėpti ją, But they've all turned against him. išgąsdinti juos, bando, None bet acknowledge his leadership. visi atsigręžia prieš jį, Satan's niekas power nepripažįsta is at jo an end. vadovavimo. Šėtonas prieina savo pabaigą Their rage is kindled against Satan, ir prieš and with the šėtoną fury of nukreiptas demons pyktis they turn on him. Anger. ir tas pyktis nukreipiamas prieš šėtoną ir jo demonus. Satan waged an information war, subverted God, went beneath God's attention, Šėtonas nesuprato šio paskutinio informacijos karo and worked on the angels to turn them against God. And a third falls. ir bando God goes buvo- underneath Satan, Šėtonas sukurstė Uses trečdalį prieš information. Dievą, naudodamas informaciją. Ir Dievas daro, and No. turns Satan's tą patį. angels Jisai naudoja informacinį karą. against his leadership. Alpha and Ir Omega, those jo wars are the savo same. angelus informacinio karo metu nukreipė prieš All an šėtoną. information war, Viskas all a paskutinėme kare subversion from the inside. yra apie informacinį karą. We're not in the final war now, Mes kol kas dar nesame paskutinėme but we are in the mūšyje, final war between the king of the north and the king of the south. bet dabar vyksta paskutinė kova tarp Šiaurės karalių ir We are in the Pietų final karaliaus. generation. Mes esame paskutinė The karta. same principles that we saw in heaven with that war, Tas pats principas, kurį mes matėm danguje pirmame kare, we didn't just see in 2016. ne tik, kad mes taip pamatėme It's 16 been the metais, theme of our reform line from the time of the end. tai yra mūsų reformos linijos tema nuo pat pabaigos laiko pradžios. The same as the very first war and the very last war Pirmas karas yra tas was pats, toks pats 1989. kaip ir paskutinis The karas. king of the north Šiaurės went karalius beneath the attention of the king of the south and spoke directly to his subjects Šiaurės karalius kalba tiesiai and savo turned the patikėtiniams subjects against the government. That's the characteristics of 1989. Tai charakteristika And I'm not sure 1989 metų. what methodology people are using Aš nesu tikra, kokią metodiką žmonės to naudoja. expect any other battle in our history, Tai, kai jie tikisi kažkokio to expect kitokio nuclear karo, weapons kai jie tikisi atominio karo or any type of attack, arba bet kokios but you can atakos, be sure bet jūs galite būti tikri, they're not using the methodology jie nenaudoja metodikos, developed by this movement. kuri yra suprasta ir We išvystyta studied šio yesterday judėjimo. Vakar mes the studijavome Third Diadochi War. trečią diadokų karą. It opens up with the Battle of Gabini. Jis prasidėjo, Antigonus defeats Eumenes, kai Antigonis nugalėjo Eumenis, not in battle, tačiau ne mūšyje. but as a result of the battle, as a result of the charge of the elephants. Bet mūšį nusprendė
drambliai. over a dusty salt plain. E, Such a cloud of dust arises pakilo dulkių audra dykumoje, that Antigonus is able to go behind Eumenes, kad Antigonis galėjo nueiti į užnugarį, take control of his wealth, ir galėjo paimti visą turtą, visą grobį, kurį Eumenis and when he turėjo. has control of his wealth, Ir kai jisai turėjo savo rankose visą jo turtą, he can manipulate the subjects of Eumenes jis galėjo Eumenių manipuliuoti. with an information war. Tai I buvo have your informacijos wives karas, aš turiu and your tavo children. žmonas, tavo vaikus And everything that you've earned ir visa tai, kas tavo, in the last 5 to 8 decades. ir visa tai, kas buvo paskutinės And Eumenes is overthrown 50 mečius, ir from Eumenis the yra inside nugalėtas iš vidaus by his own subjects. jo paties All of that is a result of patikėtinių. the work of elephants, Ir visa tai dramblių, dėl which connects into our previous dėkos. studies Ir kaip mes matėme ankstesnėse studijose, on the reform lines of Pyrrhus. Pyro reformų linijoje. So if we connect threads Tai jeigu mes sujungtumėm, and we pervertumėm believe that that is a firm rule of Siūlą. interpretation, per visus kelio ženklus ir mes manome, kad tai teisingas paaiškinimas, jeigu mes we sujungsime visus can kelio ženklus, identify mes the galime final methods pamatyti, of warfare, koks yra paskutinio karo metodas. not with guns, Ne su ginklais, but with information. bet informacijos pagalba. This is how the Third Diadochi War begins. Tai yra trečio Antigonus Diadokijos has karo two pradžia. allies, Antigonis turi du sąjungininkus. Seleucus and Python. Seleuką. In this war, Python. Seleucus had turned on Eumenes Seleukas atsigręžė prieš Eumenį and attacked him. ir atakavo jį. And Python had And fought Python- as a general within the Kuris buvo army of generolas. Antigonus. Antigonio armijoje. So Antigonus Antigonis has had two powerful allies in this war. turėjo du stiprius sąjungininkus šiame kare. As this is just revision, Ir kadangi tai yra tik I'll go straight to peržiūra, application. aš eisiu There's tiesiai been an prie ongoing war paaiškinimo. between the United States Vyksta karas tarp Jungtinės and the Amerikos Soviet valstijų Union. ir Tarybų In sąjungos. these final days of warfare, Ir paskutinėmis to karo the United dienomis States has had two allies. Jungtinės valstijos turi du sąjungininkus. One was the Vatican, Vienas iš jų yra the Vatikanas, papacy, popiežyje, John Paul II, Jonas Paulius II. the Secret Alliance, Tai buvo slapta sąjunga tarp The Amerikos ir second- Vatikano. Antrasis, Python, Python, the Mujahideen, tai yra Mujahedai. This is in the context Mujahedai. of the 10-year Afghanistan proxy war. Ir mes matome tai 10 metų proxy It's known Afganistano as kare. Operation Cyclone. Tai žinoma kaip ciklono That they would train up operacijos the vardu. Mujahideen Jie treniravo mudžahedus, to fight against the forces of the Soviet Union. kad jie kovotų su Tarybų We sąjungos know that armija. those Mujahideen Ir mes žinome, kad šie in 1996 they overthrew the government of Afghanistan. perėmė vyriausybę, Afganistano vyriausybę. By this stage, Ir tuo metu they've changed their name jie pakeitė savo vardą from į Mujahideen mudžahedų to the Taliban. į Talibaną. They take over the government of Afghanistan in 1996. Ir 1996 metais jie užėmė vyriausybę Afganistano. We saw that Antigonus, Mes matėm, kad Antigonis after this battle, po šio mūšio starts to turn on his allies. pradėjo atsisukti prieš savo sąjungininkus. And we talked about America's tendency Ir mes kalbėjome apie Amerikos tendenciją to begin to act as a unilateral power
kad Amerikai pradėjo veikti kaip It's more commonly called the global policeman. vienvaldė valdžia arba kaip Antigonus globalinis starts to kill all the policininkas. generals that are a threat to his rule. Antigonis nužudė visus generolus, kurie grasino jo He valdžiai considers himself the master of Asia ir jis save pavadino Master of or the Asia master of the East. arba Master of the East. He kills Rytų valdovas. Python, who had been his ally. Jis taip pat nužudė Pythoną, kuris We buvo connected jo that to sąjungininkas. 2001 Mes tai susijęme su and the invasion of 2001 metais, Afghanistan, su įsiveržimu į the Afganistaną overthrowing of the Taliban. ir Talibano nuvertimu. I wanted to note Aš noriu pažymėti, the first battle of that war kad pirmas mūšis tame kare was the battle for Mazar-i-Sharif, the first major battle of the Afghanistan war pirmas didelis and the mūšis, defeat of the Taliban kuriame Talibanas buvo nugalėtas, was November the 9th of 2001. buvo lapkričio 9. You can see Antigonus Jūs, beginning to act more and more as a dictator, mes matome Antigonį, kuris pradėjo veikti and this vis labiau causes labiau our kaip other diktatorius. generals to begin to fear him. Ir kiti generolai, Seleucus, jos apėmė baimę. he turns on Seleukas, Antigonus. jis atsigręžė prieš Antigonį. Here they're in an alliance. Jis taip pat turėjo Now it sąjungininkų. begins to break down. Ir tie Almost sąjungininkai immediately. taip pat pradėjo It gets atsigręžinėti so prieš bad. Antigonį. Seleucus joins with others Seleukas prisijungė prie kitų, on turning on Antigonus atsigręžė prieš Antigonį and sending him an ultimatum. ir pasiuntė Seleukui This is ultimatumą. Cassander Tai buvo Lysimachus. Kasandras, Laisimikas and Ptolemy. ir Ptolemėjus. Ptolemy is the king of the south. We Ptolemėjus know that. yra In pietų 2003, karalius, mes tai žinome. certainly in this history, 2003 metais netikėtai šitoje istorijoje any alliance between the Vatican and the United States has disintegrated. Sąjungininkai staiga nebetampa sąjungininkais, Amerikos sąjungininkai. Ši And in sąjunga su yra 2003, ir 2003 metais the United States wants to Jungtinės invade Iraq valstijos nori įsiveržti į Iraką. and they find their way is blocked by 3 allies. Tačiau jie susiduria su 3 sąjungininkų blokada. Jie blokuoja Jungtinių valstijų norą. Germany, France and Russia. Tai buvo Vokietija, Prancūzija ir Rusija. We know that Russia is the king of Mes the south. žinome, kad Rusija yra pietų karalius. Despite the ultimatum, Paniekindamas ultimatumą jam iškeltą, Antigonus Antigonis attacks atakuoja Syria. Siriją. This area that he attacks Teritorija, kurią is jisai not under the užpuola, direct control of Ptolemy, nėra tiesiogiai kontroliuojama Ptolemėjaus, but it is part of his sphere of influence. tačiau yra jo įtakos sferoje. Įtakos And when the sferoje. United States invaded Iraq Ir kai Jungtinės Amerikos valstijos įsiveržė į Iraką, in violation of this ultimatum, nekreipdamas dėmesio į šį ultimatumą, they attacked the sphere of influence Amerika taip pat atakuoja of įtakos, Russia. Rusijos įtakos zonos. And we read some quotes Ir mes skaitėme citatas, that demonstrated kurios demonstravo Russia's position with Iraq. Rusijos poziciją Irako atžvilgiu. Documents released by the CIA Dokumentai, kuriuos pateikė, described those early Buvo days of pateikti. the Iraq war aprašo ankstyvą Irako karo and the effort that, that Russia made ir tos pastangos, kurias to Rusija protect darė Saddam Hussein. apsaugoti Sadamą Huseiną. They took any information they could glean Jie
surinko visą informaciją, kurią on galėjo American troop movements apie Amerikos karinių pajėgų judėjimą and funneled it through to Saddam Hussein. ir perdavė tai Sadamui Huseinui. So Antigonus attacked the sphere of influence of Ptolemy. Taigi, Antigonis atakuoja Ptolemėjaus įtakos sferas And he's successful in that endeavor. ir jam sekasi. He takes much of the territory down to Egypt, Jis paima daugelį teritorijų iki Egipto and then he leaves his son Demetrius to guard that territory. ir palieka savo sūnų Dimitrijų, kad jis valdytų tas teritorijas ir saugotų jas. Ptolemy now feels encouraged Ir Ptolemėjus jaučiasi to paskatintas reconquer that area of Cold Syria that he had lost. atsiimti tą teritoriją Kolės Sirijoje. He knows that Antigonus is prarasta. distracted. Jis nori He gathered a large army atsimti jas, jisai surinka and didžiulę led the armiją army out towards Gaza, ir žygiuoja su tą armiją į where Demetrius had been stationed. Gazą, kur Dimitrijus stovi. Demetrius ignores the advice of his counselors. Dimitrijus atsisako klausyti savo patarėjų He's įspėjimų. facing in battle Jisai susitinka, eina į mūšį, Seleucus and Ptolemy, Seleukas ir Ptolemėjus. Prieš Seleuką ir two Ptolemėjų. of the greatest generals of all time. Vieni iš didžiųjų, jie buvo But vieni young didžiųjų Demetrius visų was laikų. determined to protect the territory. Ir jaunas Demetrijus bando apsaugoti teritoriją. And the two forces clashed at the Battle of Gaza. Ir Gazos mūšyje tos dvi armijos In this battle, susitinka. Šitame mūšyje Ptolemy destroyed the army of Demetrius. Ptolemėjus sužlugdo Demetrijaus armiją. It was a crushing defeat, Tai buvo triuškinant and Demetrius was humiliated. ir Dimitrijus buvo pažemintas. The location of Gaza Gazos vietovė is the same location yra ta pati vietovė, as Raphia, kaip which ir is why the Rafija. Battle of Raphia, we know from Daniel 11, Ir mes iš Danieliaus 11 žinom tą is mūšį. sometimes Rafijos referred to as mūšį. the Battle of Gaza. Kartais apie šį mūšį kalbama kaip apie Gazos mūšį. We know at the Battle of Raphia, Mes žinome, kad Rafijos mūšis, remember this is an information war, prisiminkime, tai yra informacijos karas. Russia defeats the United States. Rusija nugali Jungtinės Amerikos valstijas. Antigonus heads to meet his son. Antigonis turi susitikti savo He hears there's a sūnų. crisis. Jis mato šią krizę. Ptolemy has marched north, Ptolemėjus žygiuoja į šiaurę, and Antigonus begins to push back. o Antigonis bando leistis žemyn išstumti jį. And Antigonus recaptures all the territory that has been lost. Ir Antigonis atsiema teritorijas, kurios buvo prarastos. Right up to the borders of Egypt. Iki Egipto sienų. We've talked before Mes about 1989. prieš tai mes And mokėme the fact apie that 89 metus. The king of the north only goes to the 1989. borders. Tai kad Šiaurės karalius But we have no nueina evidence tik iki, that story Sieno. changes. bet mes neturėjome You įrodymų. only need to go to the borders Jums reikia eiti iki to sienų, defeat your enemy kad jūs nugalėtumėt priešus, when the war is over a sphere of influence. kai karas vyksta dėl įtakos zonų. Antigonus is in a position to take Egypt, Antigonis nėra and taip he probably would pozicijoje, have. But Kad he finds užimtų that he's Egiptą. facing two other enemies. bet tuo pačiu metu jis turi kitų priešų. Because of this battle, Dėl šio Seleucus mūšio feels free Seleukas jaučia after Ptolemy's laisvę victory po Ptolemėjaus pergalės, to take an army, kad surinktų armiją, march back up to Babylon, grįžtų atgal į Babiloną
and take back Babylon. ir atsiimtų Babiloną. So in this history, Taigi šioje istorijoje Babylon is retaken. Babilonas vėl atsiimtas. Antigonus Antigonis sees this threat. mato From šią grėsmę Seleucus. iš Seleuko pusės. He wants to go fight over Babylon, Jis nori eiti toliau iki Babilono, and he has one other problem: bet susiduria su viena the problema. Nabateans. Nabatėjais. The Nabateans Nabatėjai are the direct descendants of Ishmael. tai yra Izmaelio They come palikuonis. from the east. Jie ateina iš rytų, They start harassing Antigonus. pasipriešina Antigoniui. So Antigonus decides Taigi Antigonis nusprendžia to make peace with these three allies sudaryti taiką su so he can šiais trim concentrate sąjungininkais. on the Nabateans, Ir mes particularly koncentruojamės Seleucus. And they Yes, conclude Nabateans the ir peace of the Seleucų. dynasts. Jie sudaro Peace of the It's at this Dynasty. peace treaty Dynasty. Šita taikos sutartis that Cassander feels threatened by the existence of Alexander's son and the decision of the generals grėsmė dėl Aleksandro sūnaus that Alexander's empire would one day be given back to his son. ir tie generolai bijo, kad vieną dieną Aleksandro imperija gali grįžti So Aleksandro Cassander sūnui. orders the killing of Alexander's son and the mother Roxanne. Ir dėl to Kasandras nusprendžia nužudyti Aleksandro sūnų ir jo motiną Roxaną. It's here that you would mark the final end of Alexander's dynasty. Ir čia jūs galite pažymėti absoliučią Aleksandro dinastijos pabaigą. Antigonus marches back to Babylon, Antigonis žygiuoja į Babiloną and between 311 ir tarp and 309 BC, 312 ir 309 metų he prieš fights the Kristų Babylonian war with Seleucus. jis kovoja su Seleukų Babilono karus, The conclusion of this kurie baigėsi, is Seleucus gaining full control of Babylon kad Seleukas gauna pilną kontrolę, pilnai kontroliuoja. the beginning of the Babylona. Seleucid dynasty, Ir čia prasideda the Seleucidų establishment of dinastija. Seleucus. We brought that to our history. Visą tai We mes saw perkeliam Seleucus, į mūsų istoriją. Mes matėme Also Seleuką, representing the king of the north, kuris taip pat yra Šiaurės papacy. karalio simbolis. and the papacy in the United States Taigi popiežyje ir Jungtinės Amerikos were allies valstijos in this war with the Soviet Union. šitam kare prieš Sovietų sąjungą buvo sąjungininkai. The United States also utilizing the Mujahideen. Jungtinės valstijos taip pat susivienijo su modžahidais. The Soviet Union is defeated. Ir The United Sovietų States sąjunga begins to act nugalėta. as a global superpower, Ir Jungtinės valstijos pradeda veikti kaip globali, unrestrained. nesulaikoma. That causes Jėga. John Paul II to turn against the United States. Ir tai paskatino Joną Paulių II atsisukti prieš Jungtinės valstijas. They also turn on their allies. Jungtinės valstijos taip pat atsigrėžė prieš savo And we sąjungininkus. discussed the Mes- First and Second Iraq War in some detail. Ir mes detaliai žiūrėjome pirmą ir antrą Irako karą. There's an ultimatum. Three of those powers, Ultimatumas buvo pateiktas Germany, šių France, trijų and Russia, valstybių come Vokietijos, together Prancūzijos ir in a Rusijos. series of meetings Jie susirinko kartu and discuss how they're Keletą going to kartų. restrain the United ir States. diskutavo, kaip jie galėtų sulaikyti Jungtinės valstijas 2003 metais. They give America an ultimatum. Ir jie davė Amerikoje, pateikė If you Amerikai try to invade ultimatumą. Iraq, Jeigu jūs bandysite įsiveržti į Iraką, we'll block any legislation mes užblokuosime bet kokį įstatymą through the UN. per Jungtinių tautų organizaciją.
The United States invades Iraq anyway. Bet Junktinės valstijos vis tiek įsiveržė į Iraką. It was under the sphere of influence of Russia. Ir Irakas buvo Rusijos įtakos zona. Regarding this invasion, Ir žiūrėdami į šitą įsiveržimą, to do with this invasion, įsiverždami į Iraką, Vladimir Putin later said, vėliau Vladimiras Putinas pasakė, quoting, cituoju, "No one feels safe nei vienas nesijaučia saugus. from the power of the United States." My words. Ir aš jau sakau dėl Jungtinių valstijų. Then he says, I Toliau repeat, jisai sako, aš no one kartoju, feels safe. nei vienas He nesijaučia was making a saugus. point Jis tai about the tvirtina, activity of America. dėl Amerikos veiksmų. Then we see the Battle of Raphia. Ir toliau mes matome king of the south Rafijos mūšį, kur pietų Marches against the karalius king of the north išeina į kovą prieš šiaurės and karalių defeats him, ir nugali jį. leading to Panium. Tai veda į Penium, The king of the north pushes back kur šiaurės karalius yra stumiamas all the atgal, way to the border of Russia. nustumiamas iki pat Rusijos sienų. They take back all that sphere of influence. Jie atsiema visas jos įtakos Then we see zonas. the re-emergence, Ir ką mes toliau matome? resurrection Mes matome prisikelimą of this power. šios That now jėgos. when we studied the counterfeit, Ir kai mes studijavome klastotę, we understood that there's two histories of failure mes matėme, kad yra dvi and a history of success. nepavykusios We could talk istorijos. about ancient Israel. Mes kalbėjome apie senovės Izraelį. First of all, Pirmiausia, they come out of Egypt jie išėjo iš Egipto and go into apostasy. ir išėjo ten, jie Then they come out sukilo, of Babylon tada jie atėjo į and they become Babiloną Pharisees. ir tapo fariziejais. And then they go into captivity to Rome. Ir tada jie tapo Romos nelaisvės, Failure nesėkmė, to fulfill their mission. nesėkmė neįvykdyta Failure jų to fulfill their misija, mission. nesėkmė neįvykdyta jų Success. misija ir Romoje And this success įvykdyta misija. looked completely different Ir šita to pasisekimo what they expected. misija buvo kitokia, negu jie laukė. Modern Israel. Šiuolaikinis Izraelis. 3 histories. 3 istorijos. The history of the Millerites, Milleritų istorija. I'll say 1844. Aš pasakysiu. They failed to complete their mission. Jiems nepavyko įvykdyti misijos. 1888. They all turned 1888 into metai. Pharisees. Jie tapo fariziejais. And then the history of the 144,000 Ir toliau 1989 Success. metai. looks completely different 1144 to what we were led to istorija, tai yra expect. sėkmės istorija. Ir dėl to mes žinome, kad mums pasiseks. Modern Babylon. 3 histories. Toliau, sekanti istorija. Šiuolaikinis Babilonas, 3 istorijos. 1945, 1945 metai, nesėkmė. 1989, 1989 then our nesėkmė. history, Mūsų istorijai, I'll just call it Sunday law. aš tai pavadinsiu sekmadienio įstatymu. 1989 is a history of failure 89 metų. Tai yra taip pat nesėkmės istorija. for the papacy. Kalbama There's a apie number of reasons they popiežiją. fail in this history. Priežastys, dėl kurios jie patyrė nesėkmę šioje But istorijoje. one of the key reasons Viena iš pagrindinių priežasčių, is that as soon as the Soviet Union begins to fall, nes kai tik tai Sovietų before sąjunga that pradėjo fall is even byrėti, completed, iki tol, kol ta the United sąjunga States has already pilnai discarded subyrėjo, them as an ally. Jungtinės Amerikos valstijos nebelaikė Do we think Vatikano savo. That the United Sąjungininkais. States Ar mes galvojame, is kad going to Jungtinės willingly and valstijos easily laisva valia relinquish any power, atsisako kokios nors jėgos surrender? arba paklus kokiai nors jėgai? Hitler didn't. Hitleris to That's nedarė. why 1945 was a failure. Ir dėl to 45 metais tai buvo nesėkmės The istorija. papacy wanted power Popiežija norėjo from Nazi galios Germany. gauti iš They had to nacių fight Germany Vokietijos for it. ir jie norėjo, kad Vokietija už juos
No dictator kovotų. willingly gives power to another. Nei vienas diktatorius laisvanoriškai neatiduoda jėgos kažkam 1989. kitam. The same 1989 dynamic. metais ta pati They fight dinamika, for it, jie kovoja prieš tai, but they don't succeed to obtain it. bet pergalės nepasiekia. I think we can have the picture Aš manau, kad mes galime that dabar because we turėti tą think they're vaizdą, supposed to be in alliance, kai mes galvojame, kad jie turėtų būti sąjungininkais, they're all meant to be friends. visi I would tai suggest kalbama, kad jie yra Whatever draugai. it looks like, Aš tvirtinu, kad kaip tai if the Vatican has beatrodytų, power at the end of the world jeigu Vatikanas pasaulio pabaigoje turi jėgą and they want some of that power to be surrendered by America, ir jie nori, kad jiems Amerika paklustų, they would have to fight for it. jie turi kovoti už tai. We described the position of John Paul II on all of those wars. Mes kalbėjome, kokia buvo Jono Pauliaus II pozicija dėl tų karų, dėl tų kovų. And then we spoke of the message Mes kalbėjom taip pat apie žinią, that he's been giving kurią for the last Yes. few years. jis pateikė per He's been paskutinius keletą metų. Jis There's pasakė, these people rising up, kad tie žmonės, kurie dabar giving yra pakilę, speeches that Korea. resemble those of Hitler. Kurie kalba panašiai kaip Hitleris, He's a close counterfeit of our message. jis labai arti mūsų žinios. We need to understand more clearly. Mes turime suprasti aiškiau. I would suggest in a much more adult fashion Aš sakyčiau, daugiau kaip suaugę žmonės turi suprasti the role of the papacy at the end of the world. popiežijos vaidmenį pasaulio pabaigoje. This is the Third Diadochi War. Tai buvo trečias diadokų karas. We talked about the third and the fourth as one war, Mes kalbėjome, kad trečias ir ketvirtas diadokų karai tai vienas karas. with an armistice in the middle. Su pertrauka We've taught the viduryje jų. fourth. Now we've gone back and reviewed the third. Mes dabar grįžkime ir peržiūrėkim trečią. And all of that leads us Ir kai mes žiūrėjom tą to the trečią, history of World War I tai mus atvedė and World War II. į pirmo pasaulinio ir antro pasaulinio The karo third and the istoriją. fourth, Trečias ir like the ketvirtas, First and the Second World War. kaip pirmas ir antras pasauliniai And karai. one war Vienas karas with an armistice in the middle. su pertrauka viduryje. We've made application of World War II. Mes kalbėjome apie What antrą we need to pasaulinį karą. investigate Tai, ką mums dabar reikia is a thorough išsiaiškinti, understanding of World War I. mums reikia išsiaiškinti pirmą pasaulinį That karą. would remind us of the triple application of prophecy. Tai primins mums trigubą pranašysčių supratimą, The first and the second equal the third. kad pirmas ir antras lygus trečiam. So if we want to understand in our history Tai jeigu mes What it suprantame looks mūsų like. istoriją, kaip tai atrodo, we take the history of 1844 and 1888. mes turime imti istoriją 44 ir 88 If we want to metų. understand World War III, Jeigu jūs norite suprasti trečią pasaulinį karą, we understand the history of World War I and World War II. jūs turite suprasti pirmo ir antro pasaulinių karo istorijas. And that's the history I want us to investigate for the rest of our class. Ir tai istorija, kurią šiandien čia mes pasižiūrėsim. We've already covered our reasons for investigating World War I Ir mes jau pažiūrėjome, kodėl vyko in the first couple of presentations. pirmose mūsų susitikimuose mes kalbėjome apie pirmą pasaulinį There were a karą few causes of World War I, ir jų priežastis. Tai buvo daug priežasčių. catalysts. Katalizatorius. Buvo daug katalizatorių. There's one primary catalyst that I want to note. Bet buvo vienas It was ypatingas 1908, katalizatorius, kurį aš noriu pažymėti. and it was known as the Bosnian crisis. 8 metų ir jisai žinoma kaip Bosnijos krizė. With the Bosnian crisis that Bosnijos sowed the krizės seed for World War I. metu buvo pasėta pirmo pasaulinio karo sėkla. For this portion,
I want to discuss the Bosnian crisis Aš norėčiau pasižiūrėti Bosnijos together krizę with its application kartu because I su fear pritaikymu it's a little bit ir complicated. išsiaiškinimu, kaip tai suprast. Ir tai yra If šiek tiek it's your first komplikuota, time investigating this history. jei ypatingai jūs pirmą kartą šitą istoriją nagrinėjat. There's been tension Buvo įtampa building throughout Europe. Europoje, There's been a series of revolutions. kadangi dėl The revoliucijų king of vykusių Serbia Europoje, Serbijos karalius was assassinated in a coup, buvo nužudytas pasikėsinime and a pro-Russian government came to power. ir prorusiška vyriausybė atėjo į valdžią. So Serbia is now pro-Russian, Taigi Rusija nuo tada yra and they're prorusiška also ir taip pat quite ambitious. labai ambicinga. If you were to look at a map of that region Jeigu jūs pažiūrėsite į to regiono žemėlapį, at that point in time, to meto žemėlapį, you would find Serbia jūs atrastumėt, kad Serbija surrounded by some other regions apsupta kitų regionų, that all identified as Slav. kurie identifikuojami kaip slavų tautos. And Serbia had the ambition to control all the Slav nations. Ir Serbija turi ambicijų kontroliuoti visas šias slavų tautas. In this history of World War I, Šitoj pirmojo pasaulinio karo one istorijoje, point before we go any further. dar vienas dalykas, prieš tai, kaip mes We judėsime know there's toliau. two sides, Mes žinome, kad yra dvi the pusės. Triple Alliance and the Triple Entente. Trijopa sąjunga. The Triple Alliance was a failure. Mes žinome, kad triguba sąjunga It buvo consisted of nesėkminga. Austria-Hungary, Buvo Austrija, Vengrija, Germany and Italy. Vokietija ir And Italija. Italy Italy did not back them in that war. Ir Italija niekada nekovojo šitame kare. We've already identified Germany Mes išsiaiškinom, kad tai as the buvo ir king of the north in Vokietija, this history. kad toje istorijoje Vokietija yra I want to šiaurės suggest karalius. that Austria-Hungary Aš drįstu tvirtinti, kad is a Austrija, two-horned Vengrija power, tai yra dviragė as you would say valdžia, Medo-Persia, kaip kad ir Medo-Persija. equally representative of the United States. Ir kaip Jungtinės Amerikos valstijos. It gives us a secondary perspective, Tai mums pateikė another antrą layer to this perspektyvą history. arba dar vieną sluoksnį So šioje as we istorijoje. discuss Germany and Austria-Hungary, Kai mes kalbame apie Vokietiją, Austriją ir Vengriją, we're going to see them both symbolizing the United States, mes galime matyti, kad visos jos simbolizuoja Jungtinės valstijas adding two different layers of information. ir pateikia mums skirtingus informacijos sluoksnius. There's this growing tension Taigi yra ta auganti between Austria-Hungary įtampa and tarp Serbia. Austrijos, Vengrijos ir Serbijos. And Austria-Hungary feels the need to Austro-Vengrija restrain the ambition of Serbia. Jaučia poreikį sutramdyti Serbiją. I can't draw, Aš nemoku but if you can paišyti, imagine bet jeigu jūs Austria-Hungary, galite įsivaizduoti Austro-Vengriją, then there's this region of Bosnia tada čia yra Bosnijos and the regionas area of Serbia. ir Serbija. Serbia had hopes to control the area of Bosnia Serbija turėjo vilčių kontroliuoti Bosniją and Herzegovina. ir Hercegoviną. We'll just call it the Bosnian crisis. We'll simplify. Okay, mes vadinsim tai Bosnija. Serbia wanted to control this region, Serbija norėjo kontroliuoti šį regioną, but wanting to restrain Serbia, bet norėdamas Austria-Hungary marched down and took control of Serbiją, Bosnia. Austrija, Vengrija
tuo pačiu būdu pati norėjo kontroliuoti Bosniją. in 1908. Ir tai This kalbame infuriated apie Serbia. 1900 nuo 08 metai. Now, they'd been fighting an economic war for some time. Ir tai gazdino Bosniją. And Austria-Hungary had been attempting to control Serbia Austro-Vengrija taip pat norėjo kontroliuoti Serbiją, through their economy. stengiasi kontroliuoti per ekonomiką. Serbia becomes so angry Serbija buvo taip supykus, that Austria-Hungary has taken over Bosnia kad Austro-Vengrija perėmė Bosnijos kontrolę, that they appeal to their parent, Russia. kad jie kreipėsi į Rusiją. I mean their powerful ally, Jų galinga sąjungininkė, the big bear standing behind the tiny little Serbia. didžiulė jėga stovinti už mažos Serbijos. This is 1908, Tai yra And Russia was not doing 1908 well. metai. Ir Rusija nieko gero They had just fought a nepadaro. war with Japan, Rusija tik kovojo karą su Japonija, which they had lost. kurį jį pralaimėjo. They'd also faced a revolution, Taip pat the Rusija revolution of artėja 1905. revoliucija ir 905 metų So revoliucija. Russia is backing Serbia, Ir Rusija remdama but Serbiją. because they've just lost a war Rusija remia Serbiją, bet dėl to, kad and jie they've pralaimėjo experienced karą revolution, ir patyrė dabar they've revoliuciją. experienced a revolution. They had, or attempt of a revolution. It didn't overthrow the government. Bandoma vykdyti revoliuciją Rusijoje, bet They tell jie bando Serbia they're not nuversti powerful vyriausybę, enough bet nepavyksta. to protect Serbia's interests. Bet jie neturi, dėl to jie neturi pakankamai jėgų This sowed the seeds of apginti war. Serbijos interesų. Ir tai pasėja kokią There were a sėklą. few consequences. Dėl to yra keletą In pasekmių. this 1908 conflict, Šitame 1908 metų konflikte Austria-Hungary Austro-Vengrija, learnt that they had the full support of Germany. jie pamato, kad juos pilnai remia Vokietija. So they began to act more recklessly. Todėl jie drąsiau Italy elgėsi. Italija. Became disgusted with that alliance, Italija kalbasi su sąjungininkais, which caused them to not support that alliance once the war began. bet jinai neremia jų, kai karas prasideda. But the two greatest results Bet du didžiausi was rezultatai to. first, Pirmas the humiliation of Russia. Rusijos pažeminimas, They couldn't protect their ally, kad Rusija negali apsaugoti, and they apginti felt savo humiliated. So they sąjungininkų. essentially said, "We'll never let this happen again. Ir jie pasakė, mes niekada neleisime, kad Next tai time will be vyktų, war." kai sekantį kartą vyks karas. The second result Sekantis rezultatas is Serbia became much more determined to oppose Austria-Hungary. Serbija dar labiau priešinosi Austro-Vengrijai. And some of them within Bosnia Ir kažkas Serbijoje began to form a terrorist organization pradėjo formuoti teroristinės organizacijas, known as the Black Hand, žinomas kaip juodarankiai, with the purpose of restraining Austria-Hungary. turėdami tikslas jų buvo sulaikyti Now I want to work Austro-Vengriją. with the application now. Mes dabar nedarysime, I do. dabar mes Because this pasiaiškinsim, information might be lost to you by the time we come all the way back. dabar aš pažiūrėsiu, kaip mes galime tai pritaikyti, tai matoma mūsų laike, nes jeigu to nedarysim, informacija šitą Head back paprasčiausiai into the praslys. history of 1990-91. Grįžkime prie 1991 You have a two-horned metų power, istorijos. Mes turime The United dviragę States. jėgą, Jungtinės Amerikos valstijas. There's two other smaller Taip pat independent countries, yra dvi mažesnės nepriklausomos šalis, Kuwait Kuveitas and Iraq. ir Irakas. Iraq is ambitious.
Irakas turi ambicijų. They look at the Middle East, Jie žiūri į their vidurinius brethren, rytus, į savo brolius, whether it's Iran or ar Saudi tai Arabia, būtų Iranas ar Saudo Arabija, and they have ambition ir jie turi ambicijų, to have authority over that whole area or territory. kad jie galėtų turėti autoritetą visoms šioms, nori turėti autoritetą visoms. But the United States intervenes Bet čia įsikiša Jungtinės Amerikos valstijos. when Iraq attempts to take over Kuwait. Kai Irakas stengiasi paimti Kuveitą savo įtakon, The United States marches down Jungtinės valstijos and takes Veikia. control of the whole territory. pradeda veikti ir paėmė į savo kontrolę visą Who was teritoriją. Iraq's ally? Kas buvo Irako sąjungininkai? Russia. Rusija. Was Russia strong enough to respond? Ar Rusija buvo pakankamai stipri, kad atsakytų? No. Ne, They weren't strong enough to respond jie nebuvo stiprus. Rusija nebuvo because stipri, they kad just lost a atsakytų, war, kadangi jos tik prarado karą, the Cold War, šaltąjį karą. and they pralaimėjo. just experienced the 1989 revolutions. Ir 89 metų You revoliucija. come to 90 and 91, Ir kai mes ateiname iki the 91 United States, metų, Russia is not going to defend the interests of their ally. Rusija negali apginti Irako interesų. 1979, 1917 we mark this 10-year history. 17 metai. Ne. 79 to 89. 79 metai iki 80 In metų. Mes 1979, žiūrėjom 10 metų there's a istoriją. revolution in Iraq 79 metais buvo Irake that turns revoliucija, it into a pro-Russian country. kurios pasiekoje Irakas tapo prorusiška It already valstybė. had been. But this is the rule of Saddam Hussein. Tai Sadamo Huseino valdymas. And he allies closely with Russia. Jisai dar glaudžiau bendradarbiavo From su Rusija. 1979, Nuo 79 he's metų extending his influence over the Middle East. jis išplėšė savo įtaką vidurinėsiams The United rytams. States sees this as a threat. Ir Jungtinės Amerikos valstijos mato tai kaip grėsmę, When Iraq tries to take Kuwait, kai Irakas bando paimti, užvaldyti Kuveitą. the United States responds Jungtinės valstijos atsako, by taking over that region. pačios užimdamos tą And teritoriją. ever since, Ir nuo tada Kuwait has become a dependent subject of the yra United States. priklausomas nuo Jungtinių Amerikos valstijų. Depends on the United States for protection. Jis priklausomas nuo Jungtinių valstijų, kad apsaugotų. So we've connected Austria-Hungary, Dabar mes galim becoming sujungti involved Vengriją. Ji buvo in the įtraukta interactions between Serbia and Bosnia. į konfliktą tarp Serbijos ir Bosnijos. It's trying to Jinai stengiasi economically control ekonomiškai Serbia. kontroliuoti Serbiją. The United States is Jungtinės becoming involved valstijos buvo įtrauktos taip pat į in the konfliktą interactions between Kuwait and Iraq. tarp Irako ir Kuveito. Connected with this Sąryšyje is the su attempt tuo to economically control Iraq. buvo dedamos pastangos ekonomiškai kontroliuoti Iraką. Serbia has a powerful ally, Serbija turėjo galingą but that ally, Russia, sąjungininką Rusiją, cannot defend them against Austria-Hungary. bet tuo metu Rusija negalėjo apginti juos nuo Austro-Vengrų, Because they've just lost a war kadangi jinai tik buvo pralaimėjusi karą and they're still suffering from an internal revolution. ir vis dar kentėjo nuo vidinės revoliucijos. Iraq cannot be defended by Russia Irako Rusija negalėjo apsaugoti, because they've just lost a war kadangi Rusija tik buvo praradus and karą they're still suffering from an internal revolution. ir So this kentėjo history nuo of the vidinės Bosnian revoliucijos. crisis. 89 metais. Ir Austro-Vengrijos istorija. Austria-Hungary takes over a sphere of influence
from Serbia. metais And Russia cannot viskas respond. atimama iš Serbijos, įtakos zonos atimamos iš Serbijos ir Rusija negali niekuo atsakyti. In the history of 89 to 91, Istorijoje nuo 89 iki 91 metų we see the United States mes matome Jungtinės valstijas takes Iraq's sphere of influence perima Irako įtakų zonas, Kuwait, Kuveitą, and Russia is too weak to respond. ir Rusija yra per silpna, kad ko nors atsakytų. Out of this conflict, Iš šio konflikto, a terrorist organization forms. šio konflikto pasiekoje buvo suformuotos teroristinės In this organizacijos. history, Šioje istorijoje it's known as the Black Hand. jie yra žinomi kaip In this juodos history- rankos. We could call it Al-Qaeda Toje istorijoje mes or the žinome Taliban. vardu kaip Al-Qaida arba Talibanas. We're out of time. Mūsų laikas We'll baigėsi. finish this when we come back. Mes pratęsime tai, kai vėl If you're near with me, susirinksime. we'll close in prayer. Jeigu jūs atsiklausite, mes užbaigsime maldą. Dear Father in heaven, thank you for our Tėve, blessings. kuris danguje, dėkojame už tavo We know we're palaiminimą. living in serious times. Mes žinom, kad gyvename rimtais, I pray pavojingais that you'll give laikais. us understanding Mes melžiame, kad tu duotum mums supratimą, and an increase of courage and faith. kad tu duotum mums drąsos ir I padidintum pray mūsų this in tikėjimą. Jesus' name. Mes melžiame to Jėzaus Amen. vardu. Amen.